Esu mokytojas Domas Kriščiūnas, fizinio ugdymo mokytojas. Dirbu Igliaugos Anzelmo Matučio gimnazijoje. Įtraukiajam ugdymui skiriame daug dėmesio ir norime pasiekti, kad pamokoje įtraukiojo ugdymo tokį turinį įvesti kaip universalus dizainas. Tai visa ugdymo aplinka, inventorius, ugdymo turinys, metodai būtų pritaikyti įtraukiajam ugdymui. Tai kad mokiniai visi jaustųsi gerai, kad visos klasės nuo mažesnių ir vyresniųjų jaustųsi gerai ir įsitrauktų į pamokos ugdymo veiklas. Didelį dėmesį skiriame, aišku, pamokų struktūrai. Pirmiausia, kad padaryti gerą, efektyvią įtraukiojo ugdymo pamoką, tai didelį dėmesį skiriame ir pamokos struktūrai, kad pamoka būtų išdėstyta aiškiai, efektyviai ir netgi taikome tam tikrus vadybinius metodus, kaip Lean sistemos įdiegimas į pamoką. Tai kada aiški struktūra, aiškus pamokos uždaviniai, tada galima turėti efektyvę įtraukiojo ugdymo pamoką. Stengiamasi pamokoje įtraukti visus mokinius, kad ugdymas pasiektų tiek su specialiais poreikiais mokinius, taip pat ir su didesniais gebėjimais, bet pamoką stengiamės, kaip sakyti, integruoti visus mokinius viename, kaip sakome, universaliame dizaine. Vaikams su poreikiais pamokose dalyvauti, manau, nebus sudėtinga, jeigu bus parinkta tinkama ugdymo turinys, gera pamokos struktūra, pritaikytos inventorius, ugdymo priemonės. Tada, manau, mokinys jausis komfortiškai, gebės bendrauti, komunikuoti, įsitraukti į bendrą ugdymo turinį ir dalyvauti pamokoje. Jeigu taikome tuos vadinamus neuropsichologinius metodus, tai nauda, manau, yra labai gera, nes ši metodika gerina mokinių kūrybiškumą visų pirma, nes kūrybiškumas tai tas gebėjimas, kuris svarbus labai paruošiant jauną mokinį tolimesnėms ateities karjeros perspektyvoms, kad mokinys išeitų iš mokyklos nepraradęs kūrybinių gebėjimų. Taip pat šie metodai taikomi, manau, kad gerina ir matematinius, ir kitus loginius gebėjimus. Taip pat dėmesingumą, koncentraciją, judėjimų įgūdžius. Tai manau, kad privalumas įtraukiojo ugdymo, tie metodai efektyvūs yra visų pirma mokinių kūrybiškumo lavinimui. Tiesiog daugiau dėmesio reikėjo skirti į savęs tobulinimą ir ugdymą, kad galėtum efektyviai sukurti efektyvias pamokas įtraukiojo ugdymo. Tai iššūkis turbūt toksai ir buvo. Dėl fizinio aktyvumo vaikams norėčiau palinkėti, kad jie išliktų aktyvūs ne tik tai fizinio ugdymo pamokų metu, bet manau, kad ta ugdymo aplinka įtraukiojo arba integruoto ugdymo turėtų būti pritaikyta viso ugdymosi proceso metu. Tiek, kiek vaikas ateina į pamokas ryte ir išeina popiet, tai ir pertraukos, ir kitų pamokų metu, ir įtraukimas kolegų mokytojų fizinę veiklą ir visos, kaip sakoma, mokyklos bendruomenės. Dalyvavimas turi būti integruoto ugdymo, manau, visos mokyklos bendruomenės reikalas visų dalykų. Tai integruotos pamokos, kiti susiję dalykai, įvairios šventės, renginiai fizinio aktyvumo, popamokiniai veikla, neformalus ugdymas, neformalus švietimas. O vaikams norėčiau palinkėti dar, kad jie pamiltų fizinį aktyvumą, pamėgtų tą fizinį aktyvumą ir pritaikytų tas veiklas gyvenime, išliktų aktyvūs ir po pamokų surastų save jau kituose būreliuose galbūt, kur jiems tinkama saviraiška, pasirinktų galbūt ir kažkokius būrelius sportuoti ir meistriškumo
mokyklose, kur specialiaus ugdymo mokyklose, sporto centruose, sporto klubuose ir likti aktyviems, nes manau, kad tos ir 3 pamokos, kurios įvestos fizinio ugdymo pagal pasaulinės sveikatos organizacijos rekomendacijas, manau, tikrai yra teisingas poslinkis auginti mūsų jauną, sveiką visuomenę. Pakalbėsime šiek tiek apie fizinio ugdymo įtraukiasias pamokas. Tai norėčiau, kad prisistatytumėt. Labą dieną, mano vardas Paminė Mefaitė, aš mokinuosi Glekos Andriaus Madučio gimnazijoje. Norėjau, Ugne, paklausyti tavęs, ar patinka tau fizinio ugdymo pamokos? Man labai patinka fizinio pamokos, labai. Kas patinka tau labiausiai fizinio ugdymo pamokose, kaip tau sekasi įsitraukti į pamokos veiklas, bendrauti su draugais kartu pamokoje? Man sekasi labai gerai. Labai mėgstu vesti žaidimus su draugais ir bėgioti, vesti su robotuku, su kamuoliais ir bėgioti aplink klasę, bėgioti. Kas labiausiai palieka didžiausią įspūdį pamokose? Kas labiausiai patinka? Ką taip galėtum išskirti labiausiai patinkančių tų įtraukio ugdymo pamokų? Man labiausiai patinka su kamuoliais į krepšinį mėtyti. Paklausim, Ugne, apie ateitį. Ar užaugusi norėtum toliau sportuoti, o galbūt kokia nors sportininkė, kokios nors sporto šakos? Aš užaugusi noriu būti sportininkė, nes man labai patinka sportuoti. Kas geriausiai sekasi, Ugne, kūno kultūros pamokų metu? Geriausiai tai patinka bėgioti ratus aplink salę. Tas turbūt toksai pats judėjimas, ar ne visas tas žaismas, kaip sakoma, nejudant, ar ne per įvairius žaidimus, ar nepatinka šitie dalykai, ar ne? Ačiū labai.